Šiandien aš jums papasakosiu apie Norvegijos paramos programą visuomenės sveikatai skirtos iniciatyvos, kurios tikslas yra pagerinti visuomenės sveikatą ir sumažinti sveikatos netolygumus. Na ką, lekiam. Labas, Mindaugai. Labas, Marija. Ar galime pašnekėti apie sveikatos netolygumus? Aišku, žinoma. Puiku. Sakyk, Mindaugai, kas yra tie sveikatos netolygumai? Sveikatos netolygumai yra paprastai žodžiai šnekant. Taip, egzistuoja sveikatos skirtumai, kurių negalim paaiškinti biologiniam priežastim. Sakim, paaiškiai, skiriasi žmonių sveikata priklausomai nuo jų išsilavinimo, gyvenamosios vietos, užimamų pareigų, pajamų ir taip toliau. Taigi, va, tos priežastis, kurios neturi aiškios biologinės, sakim, tokios priežasties, jos yra ir vadinamos sveikatos netolygumais. Tai yra viena iš tokių, sakyčiau, aktualiausių šiuo metu sveikatos problemų Lietuvoje. O, sakyk, Mindaugai, kaip reikėtų elgtis, kad tie sveikatos netolygumai imtų vis mažėti ir mažėti? Reikia daug, iš tikrųjų, darbo į tą dalyką įdėti, bet aš manau, kad mes padarėm visai neblogą pradžią. 13 metais, dėka Norvegų paramos, pas mus startavo projektas, kuris apjungė 3 universitetus Vilniaus, Klaipėdos, Lietuvos sveikatos mokslo universitetą, taipogi, na, į mūsų kompaniją priėmėm higienos institutą ir mes startavome su projektu, kurios buvo tikslas sukurti mechanizmą, kuris, na, išjudintų visą šitą reikalą, tai yra sukurti modelį, sveikatos netolygumų mažinimo modelį. Na, manau, kad mes tą dalyką padarėme, sukūrėme labai aiškias metodikas, kaip tos sveikatos netolygumus stebėti, kaip jos mažinti. Na, ir labai labai tikimės, kad tas bus tokiu kaip, sakyčiau, postumį sprendžia šitą situaciją. Ačiū labai, Mindaugai, ir linkiu sėkmės. Na va, atvykome į Marijampolę. Dabar eisime pas sveikatos biuro atstovę ir paklausime jos, ką ji mano apie vaikų sveikatos stebėsenos informacinę sistemą. Sakykite, kodėl buvo reikalinga vaikų sveikatos stebėsenos informacinė sistema? Ši sistema iš tikrųjų buvo labai reikalinga, nes visoje šalyje nebuvo tokios vieningos sistemos, pagal kurią visos mokyklos, visos savivaldybės vienodai rinktų informaciją, vienodą informaciją. Todėl nebuvo galima palyginti informacijos tarp atskirų mokyklų, tarp atskirų savivaldybių ir nebuvo galima stebėti vaikų sveikatos pokyčių metų, jeigu jie su praeitais metais nebuvo galima palyginti. Taip. O kuo ši sistema yra patogi? Sistema patoginės iš tikrųjų specialistas sutaupo daug savo darbo laiko. Dabar yra galimybė, kad gydytojas galėtų duomenis apie vaiko sveikatą surašyti ne į popierinį pažymėjimą, o suvesti tiesiogiai elektroninę formą ir elektroniniu būdu perduoti sveikatos priežiūrų specialistui. Taip pat labai yra patogu specialistui suformuoti ir pateikti informaciją apie vaikų sveikatą klasės mokytojui. Tiesiog pati sistema leidžia suformuoti sąrašą, kuriame matyti tam tikros klasės rekomendacijos dėl vaikų dalyvavimo ugdymo procese. Ir mokytas paėmęs tą sąrašą gali matyti, kuriam vaikui kokios yra gydytojų rekomendacijos. Nu, kaip pavyzdys, kam, kuris vaikas turi nešioti akinius ar kam reikalinga logoterapija. Taip pat labai sistemoje patogu, nes sistema suformuoja sąrašus pagal fizinio ugdymo grupę. Ir specialistui nereikia to daryti rankiniu būdu, nereikia rinkti informacijos ir suvesti į sąrašus. Pagal Norvegijos paramos programą taip pat buvo įgyvendinta priemonė – sveikatos priežiūros paslaugų teikimo gerinimas mokyklose ir iki mokyklinio amžiaus ugdymo įstaigose. Taip pat buvo įgyvendinta daugybė veiklų ir įsigyta įvairiausių priemonių. Tai šie simuliaciniai girtų mokiniai, kuriuos dabar išbandys sporto guru Ignas. Sporto. Labas, Ignai. Labas, labas, Marija. Prašau, išbandyk. Gerai. Help. Nu. Wow. Ir kai? Vaikti savo. Jo, ateina. Aš dabar kaip tik po pietų, tai man tai biškį pykina.
lengvai. Ir, nu, palauk, gal čia pabandyti kaip nors. Tai. Palauk, tai palaikyti. Nu, yra, žinok, jo, ne, nestosi labai niekaip. Turiu to klausimą. Klausau to. Sakyk, kodėl yra svarbu mokyklose jaunimo ugdyti sveiko gyvenimo būdą? Nes kai yra posakis, kad jaunimas mūsų ateitis, tai yra tiesa, bet to pačiu yra melas, nes jaunimas yra dabartis. Jie čia ir dabar gyvena, jau nereikia ateity. Jie ateity bus suaugę ir dabar nu, ir darys tą, ko mes juos išmokysim. Tai mes, jeigu jų neišmokysim pasirūpinti savo sveikatą, jeigu nemokysim pasirūpinti tuo, kad jie turi sportuoti, galbūt ieškoti kažkokio gražesnio gyvenimo būdo, o ne taškytis, gerti, linksmintis ir panašiai, tai mes ir neturėsim tos nevatai ateities, nes ką investuosim šiandien, tą gausim ateityje. Norvegijos paramos pagalba buvo įgyvendinta daugybė veiklų visos Lietuvos mastu. Na, o dabar, norint apžvelgti priemonę, jaunimui palankių sveikatos priežiūros paslaugų teikimo modelio sukūrimas kalbinsime Klaipėdos miesto sveikatos biuro atstovę Gintarę. Labas, Gintarė. Labas, Marija. Malonu. Sakyk, Gintarė, kas yra tas jaunimui palankių sveikatos priežiūros paslaugų teikimo modelis? Jo tikslas yra sukurti vieningą tokį tinklą, apjungti jau egzistuojančias institucijas Uostamiestyje į vieną bendrą vieningą tinklą, kad dirbti jaunimo labui ir nebendradarbiaujant kartu. Ir aišku, taip pat šito modelio tikslas yra paskatinti jaunus žmonės gyventi sveikiau, rinkti sveikesnį gyvenimo būdą. Kokios veiklos dar buvo įgyvendintos per šį projektą? Tai viena tokia labiausiai matomų ir apčiopiamų veiklų yra koordinacinio centro įkūrimas Klaipėdos universitete sveikatos mokslų fakultete. Taip pat sukūrėme mobiliją programėlę, arba kitaip tariant, appsą, kuris vadinasi Man rūpi. Ir šitame appse jaunas žmogus gali rasti daugybę informacijos naudingos susijusios su sveikata. Tai ten talpiname įvairią informaciją, naujienas apie įvairius sveikatos renginius Klaipėdos mieste. Ten galima rasti įvairių skaičiuoklių, sakykime, testų apie sveikatą. Ir taip pat galima rasti daug informacijos apie tai, kaip suteikti pirmą pagalbą ir taip toliau. Čia būtų toksai kaip antras labiau matomas toksai darbas, ar ne? Taip pat įgyvendiname labai daug seminarų mokymų tiek specialistams, metodinių mokymų ar ne. Padarėme labai daug paskaitų, įgyvendiname mokyklose, kolegijose, universitete tame pačiame ir taip toliau. Gintarė, sakyk, jeigu nebūtų steigta parama, ar būtų vykusios visos šitos veiklos? Kaip šiandien jos atrodytų? Manau, kad nebūtų tos veiklos tikrai vykusios, nes tikrai nebūtumėm turėję nei koordinacinio centro, tikrai nebūtumėm įgyvendinę tiek mokymų, tiek paskaitų, tikrai nebūtumėm turėję galimybės konsultuoti jaunimo individualiai tokiais mastais, kokiais darome dabar. Na va, trumpai apžvelgiame Norvegijos paramos pagalbai įgyvendintas veiklas bei projektus. 2013-17 metų laikotarpį buvo įgyvendinta net 24 projektai skirti pagerinti visuomenės ir jaunimo sveikatą bei sumažinti sveikatos netolygumus. Labai džiaugiamės, kad yra sukurta tiek daug iniciatyvų, kurios sudaro palankesnės sąlygas vaikų ir jaunimo sveikatos stebėsenai bei priežiūrai. Iki!